Sveika, sveiki visi, su jumis aš Aidis ir šiandieną mes pažaisime privačiame Atlantidos serveryje, tai yra jau ketvirtasis epizodas ir ką mes šiandien darysim, kaip ir sakiau, takelius. Kaip, na, iš tikrųjų praeitą epizodą aš jums sakiau, kad takelius šiandien. Okei, čia biški bloga vieta ir takeliam, bet nesmė. Ne esmė tai yra... Tai, ką žinau, galim iš tikrųjų dabar šitos takelius čia prasigriauti, kur mes norim išvedžiuoti jos. Tai, jau, tai yra jau ketvirtasis epizodas ir taip dabar tos takelius čia darysime. Iš tikrųjų, bandžiau vieną nufilmuoti Skyvarso epizodą, bet kadangi kompas gerulis, tai sugalvoja Minecraftą iškrešinti kažkaip tais, tai pakrešino ir niekas neįsirašė. Tai yra žiauri tragedija, labai baisu, kad niekas neįsirašė. Ir jau, tai šiek tiek prasigriovę takelius mes galime sudėti... Lakspaikino. Gerai. Kaip matot, serveryje žaidėjų tikrai netrūksta. Iš tikrųjų, daug žaidėjų dabar. Pirmai buvo 8 ar 7, tai jau visai linksma čia. Da, kiti serverio žaidėjai surado čia bugų šitam snapshot'e. Iš tikrųjų, snapshot'ai čia yra dar susibuginę visi, tai tas yra liūdna, nes negalima normaliai lošti. Jeigu tik atnaujina snapshot'ui šitą versiją, tai viskas užlagina. Tiksliau, ne tai, kad viskas užlagina, tiesiog pradeda laginti viskas. Ir tai yra žiauriai lievai. Tai dabar tiesiog čia sudėliuom random, na kaip čia pasakyt, random. Gražiai tiesiog šitos blokus ir jau, tai dabar jau įpusėjome šitą dėlėvimą šio takelio. Gerai, ką mes dar čia galime įkišti? Ai, rimtai laiptų. Aš laiptų pasiėmiu. Okei. Gerai, mes čia kažkur sudedam. Čia dar galime įdėti mūsų cobblestone. Čia galime šito... Ai, ir beje, rimtai pamiršu pasakyti, kad aš praeitą epizodą baigiau, ėjau maintis ir radau 14 deimantų tų rudų tipo ir norėjau parsinešti namo. Na, aš tik dar norėjau pasimaininti, nes būčiau iškirtęs su Fortune 3 pikeksu, būčiau apie 40 aš jų gavęs tų deimantų. Tai dar norėjau pasimaininti ir lindau kažkokį keivą, kur buvo du creeperiai ir belenkiek zombių ir, žodžiu, mane uždaužė į baba. Į da servas kažkaip užlagino ir atsijungė. Ir visi aitimų įsitrynė, tai čia žiaurus buvo feilas. Tai, kai susinervino, tai ką aš žinau. Jo, ten žiauri buvo žiauri. Žiauri, žiauru. Normaliai pasakiau. Kiek ta zombi puls, dabar kažkoks dar villageris zombis čia atsinaujinęs. Beje, kaip matote, ant 1.9 versijos yra pakeitę combat skill, na, kaip čia sakyt, combat skillai. Combat, visas tipo PvP režimas, tai iš tikrųjų labai dabar lievai viskas ir padarytas to PvP režimu. Labai sunku yra kažką užmušti, tai tame yra bėda. Gerai, dabar man šitą reikia vietą kažkaip gražiai išdėliuoti čia viską. Aš net nesizduoju, kaip čia galėčiau. Na, blembačiai. Vėl zombis. Tai aš dabar iš tikrųjų esu šitam serveryje į bankrotą kaip ir lipęs. Galiu jums vieną dalyką parodyti, tai kad... Tai kad aš pasidariau setą. Tai yra, na, mano... Na, kaip... Kaip čia pasakius, einant maininti setas, tai, na, aš maininu su tokiu setu iš tikrųjų, nes atsibuodo su levai setais, nes iškart miršti, čia dar kardą tokį pasidariu, lanką, pikeksą, dar vienas pikeksas, na, čia, žinot, susidėjau viską, kad būtų patogiau viską naudoti, visko naudotis, čia tokį standą pasidariu, čia ironą biškį iškepė. Na, negaliu pasakyti, kad aš esu labai jau bankrutavęs, bet čia... Jo, palei visų serverių turtingumą, tai čia aš turbūt esu leviausias. Nes visi čia serveryje turbūt daugiausiai turi. Tai kaip ir sakiau, dar kažkurį epizodą padarysiu, kad...
tiksliau apžvalgą padarysiu, nes reikia kažkada padaryti, reikia. Dabar kaip tik dar turim trim vieną lygį, tai galime eit užsienčiantinti iš tikrųjų. Kai ką pikeksą, vat, aš labai mėgstu pikeksų užsienčiantinti. Na, kokį gausime, tokį jau gausime, tai dabar pasidarom pikeksą. Pasiemame šito lazurito ir galime nueiti. Kaip tik dar biškai pamatysite šio serverio. Tuoj, opa, nu, tas zombis kažkoks nesveiks yra. Opa, užlagina. Gerai, flagina. Gerai, tai ferma gerai veikia, aš ją netgi tingiu nurinkti. Tai dabar galime nubėgti ten, užsienčiantinsim. Tai čia yra malčioko chata, tai čia bus detaliau viskas kitose epizoduose. Ui, jau čia viską pakeitė į vilną, nice. Tai dabar bėgame čia į apačią ir čia yra bam, ferma, XP ferma. Ui, užlagina labai, kažko čia man lagina. Tai čia yra XP ferma, čia krenta skeletai, užmuši, bam, užmuši, čia stovi afkai ir muši tos skeletus. Tai labai fainiai. Žiūrėkit, fortūnė, 3 vėl pikeksas. A, jūs jokaujat, aš jau jos turiu 3 kokius tokius pikeksus. Ir dar silk touch. Čia man atrodo, galėsiu kažkam parduoti jos. Pažiūrėkite, čia kiek yra visokių shit. Turim 2-8 lygius, tai ką žinu, kad su tiek galėtume mes dabar nuveikti. Gal... O, nice, nice, nice. Ką čia... Silk touch vėl gali gauti pikeksą. Na, nereik man tų silk touch, jau pabodo man jį. Gerai, užmušam. Opa, opa. Gerai, bėgam viršų. Okei. Labai greit mes čia galime bėgti, tai iš tikrųjų galiu per šį epizodą malčioko namelį dar aprodyti. Čia yra jo avis, portalas, vištų kaip ir ferma, dar čia visokių daržų. Čia jo šulinys, čia jo chata. Čia nežinau, ką jo chatui galima aprodyti. Na, paprastą chatą medinę. Tai galime bėgti iš tikrųjų. Aš sakau, tie skeletai nesveiki šitam snapšiote. Tiksliau, 1.9 versijoje nesveiki yra. Je, tu, kaip laginat servas. Opa. Jo, čia iš tikrųjų biškis su servu ir kažkas atsitikė, kad lagina blūdė biškio hostas, tipo. Taip sako čia. Tai mano namelis taip atrodo iš šios pusės žiūrint. Galime pašaudyti. Na, žodžiu, nepašaudysim, nes lagina. Dink. Tu nesprūksi čia. Eik akuoti. Tu nesprūksi. Na, tai su jumis buvo Šaidis. Laikinkit, subscribinkit, komentuokite ir ate.